Tvarumas – tai galimybė tenkinti mūsų poreikius šiandien, neatimant šios galimybės iš ateities kartų. Maisto gamybos grandinė yra viena didžiausių taršos ir klimato kaitos sukėlėjų pasaulyje. Mes turime tai pakeisti. Auga – ekologiškas maistas be kainos gamtai. Alfas vėl stebint savo patiekalais transformeriais. Šį sekmadienį laidoje Alfas atsakingai sužinosite, kaip pagaminti gardžias azijietiškas salotas su burokėliais arba taip visų mėgstamus šaltibarščius, tačiau kitaip. Ir žinoma, tvaraus gyvenimo triukai, rūšiavimo patarimai bei idėjos, kaip kiekvienas iš mūsų gali prisidėti prie aplinkos tausojimo. Bičiuliai, tai kaip ir kiekvieną sekmadienį, 10.30, Alfas atsakingai laida, kurioje mes kalbame apie tvarumą ir aš gaminu patiekalus, kaip atsimena transformerius. Vadinasi, jūs turite vieną patiekalą, bet labai labai lengvai iš jo galite padaryti kitą patiekalą, kaip ir man sekasi. Su transformeriais jūs galite tiesiog iš vieno žaidimo padaryti du, bet vėlgi turėkite omeny, kad geriau nupirkti daiktą, kuris tarnaus kelioms kartom, o nebūtų išmestas vėl kaip eilinė šiukšlė. Bičiuliai, kažkadangi paskutinė laida prieš vasarą, tai šiandien galvoju, kad jums parodysiu to šaltibarščius, kurios irgi labai labai mėgstu, su sojos padažu. Beveik viską tą patį galima padaryti, nuostabės pasigaminti salotas, bet jūs pamatysite, kaip salotas galima paversti tiesiog šaltibarščiais. Tad pažiūrėkite, kokių jums produktų reikės šaltibarščiam per brūkšnelį salotoms. Bičiuliai, kaip ir kiekvieną sekmadienį, su jumis sveikinosi būtent iš tvarios Domdom virtuvės. Ir šiandien mes pradėsime gaminti nuo paprasto dalyko, tai yra susipjaustykime žalumynus. Kokie šaltibarščiai be svogūnų ir be krapų, tai tiesiog aš juos dabar ir susismulkinsiu. Aš prisimenu, kaip pirmą kartą leidau paragauti šių šaltibarščių savo draugam. Visi negalėjo patikėti, kaip gali krapai taip nuostabiai derėti prie būtent sojos padažo. Nes, pavyzdžiui, burokėlius sojos padažo jau yra nekartą ragavę. Tai vėlgi, vieni labiau mėgsta daugiau krapų, kiti mažiau, tai jūs čia rinkitės pagal tai, kokius turite draugus arba skonio receptorius. Taip, tai tiesiog susismulkinu, taip dedu į dubenį. Aš turbūt esu iš tų žmonių, jau nekartą šiuose laiduose pasakojau, kad geriau turėti kelis kokybiškus gerus daiktus, negu daug plastikinių ir kuriuos reikia labai dažnai keisti. Tai dažniausiai mano virtuvėje yra geležiniai, metaliniai, taip pat stikliniai ir keramikiniai indai. Pavyzdžiui, šaltibarščius dabar irgi gaminsiu šiame dubenyje, kuris gali tarnauti tiek jums vaisiniai, taip pat jį galima dėti į orkaitę ir jame kažką kepti. Taip pat sriubinę pamatysit, daug šaltibarščių galima paruošti ir būtent patiekti ir salotinę. Tai kuo daugiau funkcijų turi tas indas, tuo yra geriau. Ir aišku, turite visą laiką pažiūrėti, čia yra visą laiką parašyta, kad galima ir šaldyti, galima dėti į orkaitę, į mikrobangų krosnelę ir plauti indaplovai. Ir aišku, maloniausias dalykas, kad gražius indus visą laiką smagu tiesiog patiekti ant stalo ir nereikia papildomai jų turėti. Tai nusiperkat vieną, bet tarnauja jis 5 minimum. Ir dar turbūt kas žiūrėjo mano kulinarinius kursus yra matę, kad šitas indas gali tapti nuostabiai puokštės dekoravimo indu. Taip, tai indą mes paliekam čia, jį vėliau viską dėsim. Dabar agurkėliai visą laiką turi būti traškus, prieš gaminant agurkelius jūs patraškėt turi jūsų burnoje. Ir kadangi jie mažiukai, tai juos tiesiog smulkinu griežinėliais. Labai ačiū jums už visus patarimus ir už
komplimentus, kuriuos man rašote Instagramą, kad jums labai patinka visi mano patiekalai transformeriai. Nu, aš specialiai juos sugalvojau tam, kad, žinot, vienas šeimos narys kažko nemėgsta, kitas labai mėgsta, tai čia irgi labai dažnai pasiskirsto ir labai labai smagu. Čia kaip ir nekartą jau irgi jums minėjau, kad turi kažkokį tai drabužį, kuris išvirkščiai gali būti dėvimas, tai irgi mes prisidedam prie tvarumo tam, kad neapsisunkinti, neapsipirkti labai labai dažnai nereikalingų būtent daiktų. Ir dar kalbant turbūt apie apsipirkimą, tai aš labai džiaugiuosi, kad su mūsų laida yra ir žaliasis taškas, kuris skatina rūšiuoti, bet kuris ir skatina ir lygiai taip pat visiems sako, kad neapsikraukime tam tikrais dalykais ir jeigu einame į parduotuvę, turėkime pirkinių sąrašą tam, kad neprisipirktume nereikalingų daiktų. Ir svarbiausia, aišku, kad ne tik švaistytumėt maisto, bet eidami į parduotuvę, pasiimkite su savim bet kokį maišą tam, kad jums nereikėtų vėl pirkti eilinio plastikinio. Ir tokiu būdu jau mažai žingsnės jūs prisidėsite būtent prie tvaraus gyvenimo. Ir aišku, pirkite tiek, kiek būtent jums reikia. Tai todėl ir nekartą jau minėjau, kad prekių sąrašas geriausias pasirinkimas, kaip tu žinai, ką valgysi visos savaitės metu, o neiti spontaniškai parduotuvę ir pirkti iš eilės, nes esi alkanas. Agurkas, šviežio agurko aš mėgstu dėti daug, jį galite netarkuoti, nes kažkas tai sakė, kad į šaltibarščius tarkuoja. Man tai labai pavandenyja tada, kai tiesiog šaltibarščiuose taip jis, o kadangi gaminam ir salotas, tai aš tokiam pailgom juostelę pjaustu agurką, nes nepamirškit, kad tai yra ir salotas, ir šaltibarščiai viename. Taip, taip pat sudedame į dubenį ir liko paskutiniai. Visą laiką. O to visi sako, kodėl virtuvės šefai labai mažai valgo. Mes pavalgom gamindami. Taip, dar vienas dalykas, ką reikėtų žinoti, tai naudoju marinuotus burokėlius. Jie yra ekologiški. Tai dabar mes išpilame ir kaip ir sakiau, šitą pakuotę keliauja į plastiką, į geltoną konteinerį. Bet jeigu jūs naudojate, pavyzdžiui, kažką namuose iš higienos priemonių, pavyzdžiui, sauskelnes, įklotus, dantų šepetėlius, tai jie keliauja būtent į mišrų konteinerį, o ne keliauja į plastiką. Turėkite tą omenį. Taip, o kalbant apie šiuo atveju ekologišką kefyrą naudoju šitą mūsų patiekale, kaip ir dauguma ingredientų, kurie yra šioje laidoje, yra arba tvarūs, ekologiški ir gyvenimą mūsų daro gražesnį. Taip, ir dabar parodysiu, kaip pasigaminti padažą, bet tas padažas labai skaniai tinka ir į šaltibarščius. Turbūt ir jūs mėgstate, kai šaltibarščiai turi tokią skanią rūgštelę, tai aš specialiai ten dedu būtent obuolių acto arba balto vyno acto, sojos padažo, tuomet cukraus sirupo, dėl to, kad tiek sojos padažas mėgsta truputį būti paskanintas cukrumi, tiek kadangi pilėme acto ir pabaigoje alyvogių aliejaus, kokius 2-3 šaukštus. Taip, ir dabar truputį dar juodųjų pipirų. Beje, jau nekartą minėjau, kad jeigu naudojate stiklinį šį malūnėlį, tai nors viršuje yra plastikas, specialiai padarytas taip, kad šitas plastikas keliauja kartu į stiklo konteinerį. Tai kai sunaudojate visus pipirus, meskite šitą būtent malūnėlį į stiklo konteinerį. O jeigu sunku nuspręsti, tai visą laiką galite vadovautis didžiąją dalį pakuotės, matote, kas sudaro, vadinasi, sudaro čia stiklas, vadinasi, į stiklą ir reikia būtent mesti. Taip, ir išmaišome. Taip, išmaišom ir pilu ant būsimų salotų. Tuomet beriu ir nepamirškit, kad keliauja į plastiką. Bičiuliai, ir jeigu iš tiesų nežinote, pasimetėt, nu būna taip, kad tikrai nežinai, kur dėti plastikinį tam tikrą dalyką arba tam tikrą atrodytų, kad popierinė kažkokia tai dėžė, kuri yra ištepta, visą laik informaciją galite rasti žalias.lt puslapyje. Viskas štai taip, permaišom skaniai ir turime vasarą gyves skanias salotas, bet jums parodysiu tuoj triuko, kaip šios salotos gali virsti tiesiog skane šalta mūsų visų taip mėgstama
šaltibarščių sriuba su sojos padažu. Viskas, bičiuliai, tai šitam dubenį išmaišot, o į tą dubenį, kuriame nori serviruoti, įdedat. Bet aišku, prieš įdedant reikia visą laiką vieną šaukštą. Ir man labai patinka, kai žmonės išpučia akis, paragaudami, sako, kaip skanu. Ir po to tu išpili kefiro ir sakai, geras, čia ne salotas, o šalta sriuba. Taip, tai va čia yra transformeris. Viskas. Dabar pakeisiu šaukštą ir pasirviruosiu. Taip, bičiuliai, štai skaniosios salotos ir kaip paversti jas labai greitai šaltibarščiai, tai tiesiog pilate. Galite pilti iš vienos pusės truputį, iš kitos pusės ir tiekti į stalą nesumaišytą, nes taip gal atrodys žymiai gražiau, bet galite sumaišyti ir palaikyti, nes vieni mėgsta šaltibarščius valgyti, kad būtų truputį kaip kokia nors ukrainietiška sriuba, truputį pastovėtų, įgautų dar daugiau to skonio pats kefiras, kiti mėgsta iškart valgyti, tai čia jau pasirinkite taip, kaip jūs norite. Taip, bičiuliai, ir štai, dabar dar yra lygiai taip pat daug mitų apie tai, kad reikia plauti pakuotę ar nereikia plauti pakuotės. Tai dar kartą, pakuotės nereikia plauti, taip galite perskalauti vandeniu, bet to dalyko nebūtina daryti. Taip, papuošiam taip pat krapais, ant viršaus šiek tiek juodųjų pipirų. Ai, bičiuliai, nuostabiai atrodo ir matėt. Tik keletą sekundžių ir va, pažiūrėkit kokią tirštumą. Man visą laiką labai patinka tiršti, bet aišku, jūs galite naudoti ir daugiau, pavyzdžiui, kefyro arba mažiau burokėlių. Čia jau kaip nori. Ir iš bendro indo nieks mane draudžia. Pabandykit būtinai su sojos padažu. Nuo stabo šaltibarščiai galite virti šalia bulvių, galite nevirti. Žinot, po šaltibarščių man visą laiką. Šiandien kaip paskutinė vasaros sekmadienio laida, nes keliausim į vasarą, o vasarą greitą dar jums parodysiu receptą, ką galima skanaus paruošti. Bičiuliai, du dalykai, ką siūlau vasarą turėti, tai yra du prekiniai ženklai, kurie irgi yra už tvarumą ir yra atsakingi. Tai yra ledai, kuriuose nėra visiškai pieno. Šie ledai yra su karamelio, šokoladu ir žemės riešutais. Štai, pažiūrėkit. Ir aš visą laiką siūlau ledus truputį palaikyti tam, kad jie dar labiau atsiskleistų. Ir dripsniai, kuriuos aš labai mėgstu naudoti įvairiausius pyragus kepant, bet šiaip valgyti ir pusryčius su jogurtu, bet jeigu norite tokio šventiškesnio varianto, tai labai skanu valgyti su ledais. Šie yra su kakava, kai yra vietėmis, tai tiesiog priberiat dripsnių, pažiūrėkite, jie labai nuostabiai gražiai atrodo. Taip, ir šis derinys labai skaniai tinka su šiais ledais ir tiesiog gerą kupino štai šaukštą ant viršaus. Dedate ledų ir desertas paruoštas. O ko reikia vasarą? Vasarai reikia, kad mes turėtume šaldytuve produktų, kurie yra tvarūs, skanus ir neatsivalgomi. Visą laiką svarbu turėti šaldytuve ir lentynuose produktų, kurie yra draugiški ne tik jūsų skrandžiui, bet ir aplinkai. Ir šitą trijulę, paskutinį, kviečiu žinot ką. Ogi, mano mėgstama kava, kuri yra organiška. Ir daug mitų yra apie kavos kapsulės, bet jos gaminamas iš aliuminio, kuris yra perdirbamas. Tai todėl šis prekinis ženklas yra sukūręs visiškai ekologišką kavą. Ir kapsulės nepamirškite, aišku, priduoti. Viskas, bičiuliai. Ačiū, geros jums visiems vasaros. Aš einu pasigaminti savo mėgstamos kavos puodelio ir atsisveikinu su jumis iki pasimatymo vasaros laidose.